sakykit, dėl Seimo narių atlyginimų, jūsų vertinimu nuo naujų metų reikia juos didinti ar nereikia, nes čia buvo irgi visokių pasiūlymų, galbūt dar atidėti. Kiek žinau, pertraukos metu Teisės Teisėtvarkos komitetas susirinkęs spręs, ar reiškia, tai atitinka konstituciją, taip pasakysiu paprastai. Ir kada jie pateiks savo vertinimą, tada paprastai dėl savęs.